ties tam tikrą zoną, mažindami jie kainą, ar ne, jie savo pakišas pastus. Klientui nėra argumentas jūsų vidiniai procesai, kaip jūs juos tvarkote ir dėl kokių priežasčių kyla kaina. Nuolaida nėra išeitis. Tai reiškia kainos sumažinimas netinkamas sunkmečio metu. Sveiki video blogo pagal Jurgį žiūrovai. Aš be galo džiaugiuosi su jumis sveikintis iš UMA Workspace'o. Iš tikrųjų, jie mus priėmė, apie tai gal šiek tiek vėliau, kokiom čia mes sąlygom esam. Ir vis dar džiaugiuosi tuo, kad aš ne vienas kadre kalbuosi, o turiu pašnekovą. Ir man labai malonu pristatyti savo kolegę, savo draugę. Tai yra kainodaros ekspertė, kaip jinai save pozicionuoja, Indrė Radavičienė. Per visą tą 15 metų laikotarpį teko konsultuoti, bet būtent važiuojant link susitikimo su tavimi, paskaičiavau, teko dirbti su 7 įmonėmis dideliomis Lietuvoje. Deja, dėl konfidencialumo negaliu įvardinti jų pavadinimo. Gali būna sta. Bet patirtis yra sukaupta ir tikriausiai atėjo laikas pradėti ją dalintis. Tai labai džiaugiuosi, kad pakvietė. Ačiū irgi. Aš į savo video blogą visada kviečiu pašnekovus tuos, kurie man buvo naudingi. Ir tikiu, kad gali būti naudingi tai tūkstantiniai auditorijai, kurie daro dabar verslą arba ruošiasi jį daryti. Ir aš esu be galo tau dėkingas už tavo insightus, už tavo pagalbą, nes iš tikrųjų kainodara labai tas labai toks trumpas žodis ir iš tikrųjų mes daug daugiau darėm su tavim pas mūsų kompanijai, bet kadangi turim tokį keistą metą, ir turim visi pardavėjus arba patys pardavinėjami ir jie dabar ateina ir mums sako, kad vis dėlto, žinai, mes per brangiai parduodam, nes kliento pagrindinis prieštaravimas dabar, tai duok pigiau. Tai tu gal turi kažkokius dabar vat, nu, tokius argumentus arba patarimus verslui šitų sunkmečių, ką daryti su verslu ir su kainodara. Tai pirmoji taisyklė, kurią aš turiu kaip patarimą verslo iš tikrųjų, tai jokių būdų nedaryti nuolaidų. Bet koks sunkmetis, koks jis bebūtų, bet kokia forma mes jį turėtume, nuolaida nėra išeitis. Tai reiškia kainos sumažinimas netinkamas sunkmečio metu. Bet mes iš tikrųjų turime labai daug galimybių, ką mes galime daryti, nedarydami būtent nuolaidos, ar ne? Na, net ne nuolaidos, bet kainos sumažinimo. Čia yra labai labai svarbus momentas, nes nuolaida yra trumpalaikis. Taip. Ar ne momentas, kada mes liktai... Norim, kad parduot daugiau, greičiau. Stimuliuojame pardavimą su tikslu, kad po to pastimuliavę įtrauksime naujas auditorijas ir bus didesnis pirkimas, ar ne, mūsų ateityje produkto, nes daugiau žinos tai apie mus. O jeigu pasižiūrėti, ar ne... Kainos sumažinimas, tai nėra trumpalaikis momentas, ar ne? Tai yra jau ilgalaikis būtent sprendimas. Tai jau yra strateginis sprendimas, nes kainos sumažinimas turi tiesioginį ryšį su suvokiama produkto arba paslaugos verte. Tai reiškia, jeigu mes sumažinome kainą, tai logiška, jūsų klientas galvos, kad jūs sumažinote ir vertę produkto, ar ne, kažką jūs sumažinote. Aš tik noriu pasakyti, kad kainos sumažinimas neturi ryšio su apdovanojimu. Tai yra, jūs nesuteikiate klientui apdovanojimą, jūs tiesiog bandote parduoti daugiau, bandydami išlikti rinkoje, ar ne? Va čia tas yra labai labai momentas. Mes pasidarėm tyrimus ir iš tikrųjų mums klientai sako, mums reikia greičio, mums reikia kokybės ir tik trečioje vietoje sako, kad negerai kaina, tipo, mums reikia pigiau. Na, bet tik trečioje vietoje. Tai mes žinom, tiesiog pardavėjai matyt renka, nu, žinai, čia tas greitai, tipo, atšok arba man neįdomu, tai tas greitas pasakymas, žinai, kaina. Tai aš palaikau tave su šitu. Kas dar? Dar vienas toks momentas, kurį aš norėčiau su tavo sekėjais pasidalinti, tai yra toks angliškas terminas iš CAPEX į OPEX. Ką tai reiškia? Kad mes sunkmečio metu nebeauginame kapitalo. Mes nebeperkame mašinų, neinvestuojame į rengimus, ar ne. Bet mes pradedame galvoti apie savo veiklos išlaidas, ar ne? Vienas iš būdų tas veiklos išlaidas optimizuoti, tai yra žiūrėti ir galvoti, kaip galime sumažinti administracinę
administracinius kaštus, ar ne, operacinius kaštus, bet lygiai taip pat, lygiai grečiai, mes galvojame apie kliento kelionę, ar ne. Čia yra labai labai svarbus momentas suprasti, kad jeigu mes galime įdiegti tam tikrus, na, įvykdyti tam tikrą skaitmeninę transformaciją tam tikrose procesuose, ar ne, jeigu gali klientas greičiau nusipirkti jūsų produktą, jeigu jis gali kelių paspaudimų mygtukų įsigyti paslaugą ir panašiai, ar ne? Jūs ne tik turite galimybę optimizuoti kaštus, bet jūs lygiai taip pat turite galimybę auginti tą pačią suvokiamą vertę produkto, ar ne? Vėl nemažindami kainos, bet didindami būtent jūsų produkto suvokiamą naudingumą klientui. Ir čia tikriausiai yra vienas iš tokių labai labai svarbių momentų ir puikiai tinkantis tokiu būtent, na, nežinau, ar mes galime šiandien vadinti sunkmetį, jau išgyvena ar ne pasaulis, bet tokiu kriziniu momentu tinkantis tikrai yra, na, tinkantis veiksmai verslui. Tai čia yra vienas toks momentas, ar ne? Dar vienas momentas, koks, nu, vėlgi patarimas yra, yra toks žodis diferenciacija. Tai reiškia, kad jūs turite kaip niekad galimybę, nemažindami kainos, pagalvoti, kokias dar tikslinės vartotojų grupes jūs galite pasiekti, teikdamas būtent tas pačias paslaugas. O jeigu iš tikrųjų nevyko iki to laiko diferenciacija, tai reiškia, kad jūs negalvojate, kaip gali tą patį jūsų produktą arba paslaugą pirkti skirtingo segmento vartotojai arba organizacijos. Restoranai pristatymas į namus. Visiškai vietoj, taip, visiškai ne, taip, ar ne? Online shopas. Tai sunkmetis yra pati geriausia galimybė apie tai pagalvoti. Ir vėlgi mes grįžtame prie to paties, tai yra mes pradedame galvoti apie savo tikslinį segmentą. Mes visi esam tuo pačiu metu ir pardavėjai, ir pirkėjai, visiškai, tai jau taip, automatiškai mes tiek tiekėjas, tiek vartotojas, tai čia be abejo. Jo. Dar vienas toks momentas yra, toks ateina jausmas pas klientą, tai yra netikrumo jausmas. Na, aš nežinau, ar tau pačiam, na, nežinau, ar pirkti, ar nepirkti, ar ne? Nežinau, kas bus po to. Va, tas yra toks labai geras žodis angliškas, uncertainty, tai yra tokia nežinomybė, ar ne? Ką padaro žmogui nežinomybė, ką padaro verslui nežinomybė, mes pradedam bijoti, mes pradedam taupyti kaštus. Mes sakome, gal geriau vėliau, kai praeis, kai nurims, kai viskas bus tvarkoj, mes tada ir tai padarysime, ar ne? Tai jokių būdų vėlgi turime visi suvokti, kad jūsų vartotojų tą nežinomybę, netikrumą nesumažins tai, kad jūs pažeminsite kainą. Mhm. Nu, jis nuo to nepradės pirkti daugiau. Jis nuo to ramesnis netaps, ar ne? Nuo jūsų šito sprendimo, kad jūs sumažinate kainą. Bet vienas iš tokių labai labai svarbių momentų, jūs turite pradėti galvoti, o kaip tą nežinomybę sumažinti, pasiūlymo teikime, ar ne? Gal geriau pradėti komunikuoti teikiamas garantijas? Gal geriau pradėti komunikuoti teikiamas aptarnavimą? Taip, sudėlioti visą vertę, kurią gauna už tą kainą. Visiškai teisingai. Reikia bandyti, kuo... Žinot, sunkmetis dar viena galimybė būti sąžiningu prieš vartotoją, ar ne? Bet lygiai taip pat tas sąžiningas prieš vartotoją arba turint tam tikrus tuos vertybinius atributus, pagalvoti apie jų teisingą komunikaciją, nu, kryptingesnę komunikaciją. Tai reiškia, kad susikoncentruoti, kad vartotojui, na, liktai jis dabar yra, nu, va, toje nežinomybėje, kas bus, jam yra neaišku, bet vis tiek, na, gyvenimas juk nesustoja. Vis tiek mesgi perkame maisto produktus, vis tiek pirksime keliones, pagaliau jau pradėjome pirkti keliones, ar ne. Mes vis tiek važiavome, važiuosime, mums reikės vis tiek pervežti iš vieno taško į kitą produktus, ar ne, prekes, paslaugas teikti ir panašiai. Tai reiškia, kad mes turime pradėti galvoti ne kaip sumažinti vartotojų tą netikrumą, neapsisprendimą, mažinant kainą, bet galvoti, kaip mes turime šiandien suformuoti savo kainos pasiūlymą, kad jis mumis patikėtų, kad sumažėtų jo tas netikrumas, ar ne, ir jis sakytų, aš galiu tavim pasitikėti kaip partneriu verslo, ar ne, aš galiu būti tikras, kad jeigu įvyks kažkas, aš turėsiu galimybę susigražinti tos pinigus, ar ne.
Ir yra daug labai pavyzdžių, juk mes dabar turime ir turizmo, ir laisvalaikio sektorių, kur patys verslai išgyvena labai didžiulę nežinomybę. Nekalbu jau apie vartotoją, ar ne, kuris yra nupirkęs savo vaikui stovyklą Liepos mėnesį ir nežino, ar ta stovykla įvyks. Bet puiki komunikacija, kada verslas sako, jūs nepergyvenkit, mes tikrai apie jūs pagalvojame. Ir jeigu tai neįvyks, mes jums užtikriname, kad pinigai bus grąžinti, ar ne? Man labai gražiai Vizeiro, šiandien kaip tik važiavau čia su tavim susitikti ir klausiau per radiją Vizeiro reklama, kad tu gali kažkokį nusipirkti papildomai flex paketą, kur leidžia iki 3 valandų iki skrydžio pakeisti net skrydžio kryptį. Tai yra fantastinė, ką tu pasakoji apie kainą ir žmonės tikriausiai pirks, mokės brangiau, nes tai sukuria matyti už tą pačią vertę didesnį pasitikėjimą. Tai mes susidurėm konkurencijoje kovoj su mažom kompanijom, kur yra mažai darbuotojų ir jiem šitas karantinas jiem labai smarkiai smogė, bet kadangi jie yra iš 2-3 darbuotojų, tai jiem ten pajamos tie 900-800 eurų yra labai svarbios jų biudžeto prasme, ne? Ir jie labai smarkiai nusirėžė kainas. Aš tikiuosi, kad jie pažiūrės mūsų video blogą ir taip daugiau nedarys. Bet jie nusirėžė kainas. Ką tu patartum tokiu atveju įmonėm tokiom didelėm, kuriom iš karto mesgi, kai sumažinsim vienam klientui, tai mažės tūkstančiam tą kainą ir mes nesurinksim biudžeto. Mes dabar turim tokią situaciją, kur paslauga užtrunka atlikti 5 valandas, darbuotojas užtrunka 5 valandas ir mūsų konkurentai, maža organizacija, pradėjo daryti tą paslaugą už 3 eurus. Realiai aš fiziškai suprantu, kad jie neturi techninių galimybių rinkos suardyti ar užimti, bet jau pradėjo leisti tokį, žinai, gandą, kad jau va čia toks prasidėjo bruzdėjimas. Mūsų pardavėjai automatiškai neša tokią informaciją ir sako, mes per brangus. Tai vat ką daryti, kaip tam pardavėjui išaiškinti, kad žmogeli 5 valandos darbuotojo kainuoja 60 eurų, o ne... Atvirai, atviras gi blogas, ar ne pas tave? Reikia atvirai tiesą sakyti, nemeluoti žmonėms. Tik tai tiesa. Tik aš sakiau, kai mes čia prisijungėm technikos, jisai darosi toks, žinai, formalesnis. Ne, čia formalumai out, yeah. Tik tiesiai. Tai aš, žiūrėkit, aš jums tik tiesą pasakysiu. Jeigu jūs esate dideli, tokie kaip Bunasta, nieko nedaryti, nereaguoti. Nereaguoti. Jie yra praeiviai. Ties tam tikra zona, mažindami jie kainą, ar ne, jie savo pakišo spastus, jie save patupdina į tam tikrą kampą, į spastus. Tai reiškia, kad jeigu jiems jų paslaugai paklausa didės, tai reiškia, kad daugės ir klientų, nu logiška, ar ne, daugėja klientų ir ties tam tikrais momentais, kadangi jie nevaldo pakankamai, neturi išdirbę gero procesinio valdymo, ar ne, neturi stiprios komandos, jie bus nepajėgus tai daryti. Tai jūs leiskit jiems sudegti ir viskas, palikit ramybėj. O klientui jokių būdų nereikia aiškinti, kiek kainuoja jūsų darbuotojo kaštai. Žinai, klientui nėra argumentas jūsų vidiniai procesai, kaip jūs juos tvarkote ir dėl kokių priežasčių kyla kaina, ar ne. Klientui yra vienintelis svarbus dalykas, skani kava ir geras laikas. Lygiai taip pat mes turėjome atvejį su Lietuvos geležinkeliais, kai jie vienu metu padidino kainas, sakydami, kad mes didiname kainas, nes klientų srautai yra labai labai dideli. Nu, ar vykusi komunikacija? Sumažinam srautus. Jo, mes sumažinam srautus, dėl to, kad ne visi galės dar važiuoti. Nu, Jurgi, ar tai yra gera komunikacija? Tu sakai visą laiką, kad su kaina yra susiję labai didelė dalis komunikacija. Tų tokių dalykų, kurie, ta prasme, vertėtų, sakai, ta prasme, teisingas pranešimas. Nes aš, pavyzdžiui, turiu labai dabar gerą pavyzdį, viena didžioji transporto įmonė. Mes tikrai stebim savo klientus ir aš su jais kontaktuoju ir sakau, kaip čia yra, kad jūs augat per šitą krizę. Sako, žinot, mes savo pardavėjams padarėm tokį skriptą ir jie sako, duokit mums užsakymus, padėkit išsaugoti mūsų 7000 vairuotojų darbo vietas. Tai ta žinutė, kaip ir tipo transliuoja, kad hebra, jūs čia prisidėt prie kažkokio didesnio proceso, vat, saugot šeimas. Tai aš sakiau, kad dabar, hebra, žiūrėkit, mūsų pardavėjai skambinkit ir sakykit, jūs prisidedat prie transporto ir logistikos sektoriaus skaitmenizavimo, nes mes, Bunasta, esam tie, kurie skaitmenizuojam tą procesą ir stengiamės, kad jūsų kroviniai pasiektų gavėją vieną dieną greičiau, ar ne, tai vat, apie tą vertę, kur tu kalbėjai. Mes turim tiek paimti pinigų, negalim imti 3 eurų, nes tai yra kainuoja. Kita gudrybė, kurią mes įsidiegiam, pastebėjom, kad
integracija sistemų ir skaitmenizavimas pas įmonės stovi kitoj biudžeto eilutėj negu kaina. Ir kai jisai ateina ir pas mane sako, žinai, man vadovybė liepia nusipirkti po ten pas tave po 7 eurus, ne po 11, kaip dabar perka, bet po 7. Sakau, okei, jeigu mes galim tai skaitmenizuoti, investuoti ir padaryti sistemą, kad duomenys tik tai pereis, aš mažiau laiko sugaišdamas gausiu 7 eurus, tu apsiginsi, gausiu 7 ir tu dar prisidėsi prie skaitmenizavimo. Ir žinok, veikia. Kaina tai yra mokama už tą vertę, kurią mes kuriame. O ne kaina tai yra argumentas pirkti pas tave ar pas mane. Na, žiūrėk, Jurgi, kaina yra argumentas. Kaina yra argumentas ir kaina yra bene pats stipriausias argumentas žmogui ir verslui pirkti produkciją arba paslaugą. Bet dar aš gal norėčiau sustoti ties tuo momentu, kai tu sakei, nu, kalbėjai apie vertę, ar ne, pačią suvokiamą vertę kainos. Labai sunku iškomunikuoti socialinę atsakomybę. Labai sunku iškomunikuoti būsimos vertės įtaką paslaugos atnaujinimui arba kiek naudos atnešta paslauga ateityje, ar ne? Juk, na, jeigu ir tu sakysi, kad tu prisidedi prie, tarkim, švaresnio pasaulio, ar ne, na, savo įmonėje įdiegdamas kokias nors žaliasias technologijas, ekosistemas ir taip toliau, apčiuopti, suprasti šiandien be rezultato yra labai labai sunku. Jeigu tu nesi fanatikas? Ne? Jeigu tu nesi jo, jeigu tu ten nelabai įlindęs esi į tą būtent specifiką, netiek stipriai įdomiesi. Žmogus, jis yra sutelktas į tą naudą dabartinę, okay. Va čia dabar aš taip, suvokiu. Taip, nes mažiau sumoki, tau liko pinigai. Taip, skani kava, aš suvokiu, kad aš vat, gerai praleidau laiką, gera aplinka ir taip toliau. Žiūrėk, taip mes galvojam, kad už mažą kainą gaunam visą laiką blogesnę kokybę. Lietuva mano galvos supratimu, šiek tiek išnaudoja tą galimybę, nes Lietuvoje yra nusistovėjęs tokia tvarka, kad už šiek tiek didesnę kainą negu blogo daikto mes gaunam nelabai gerą daiktą ir tiesiog tai yra tendencija. Nes jeigu, pavyzdžiui, tu perki iš Vokietijos, ten mokėsi brangiau, bet tas daiktas automatiškai bus geresnis. Lietuvoj tu mokėsi tiek pat, kiek Vokietijoj, bet gausi labai prastą daiktą ar paslaugą. Kaip tu manai, kiek iš 100% įtakoja kokybė ir kiek įtakoja kaina? Kiek yra lietuviai pasiruošę sumokėti mažiau, bet gauti ir kiek yra pasiruošę mokėti brangiau. Žinai, Jurgi, vat, man labai labai patinka visi blogai ir filmavimai, nes aš dabar turiu pasižadėti visam pasauliu ir Lietuvai, aš turiu pabaigti disertaciją, kurią turiu apsiginti ir viena iš temų ir mano vienas tas kintamasis yra kokybės ryšys su kaina. Ir iš tikrųjų tai jau yra ir mokslo pagrįsta tiesa, kad kainos dydis turi ryšį su kokybės suvokimu. Nenuginčiame to, ar ne? Kad kuo aukštesnė kaina, mes lyg natūraliai galvojame, kad tai turėtų būti aukštesnės kokybės produktas arba paslauga. Bet yra vienas momentas, kuris irgi labai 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 svarbus. Kuo žmogus turi mažiau žinių apie paslaugą ir produktą, tuo jis galvoja, kad aukštesnė kaina yra kokybės pagrindinis aukštos kokybės indikatorius. Tai reiškia, pavyzdys, labai paprastas, kad visi, kad per daug čia moksliškai nekalbėčiau, vynas, ar ne? Pas tave virš 18, ar ne? Gerai. Tai vynas, ar ne? Žiūrėkim, vyno rūšių yra masė. Be proto daug, ar ne? Ir kuo žmogus turi mažiau žinių, kaip jis renkasi vyną? Nu, pavyzdžiui, kaip tu renkiesi vyną? Aš daug metų praleidau Prancūzijoje, tai renkuosi tik tai prancūzišką vyną, kad būtų domenas, reiškia, tai yra vyndarystės namai ir tada gali pasižiūrėti, ko jie ten specializuos. Ir vežiodavau savo klientui, armenui, kuris gyveno Marselį, iš
Armenijos bačkom vyną, nes jisai turėjo domeną ir pilsę. Tai net tokį dalyką žinau. Bet tai reiškia, gal jau mes dabar galime ir kalbėti. Bet tu teisi. Ta prasme, aš žinau, ką tu sakai. Taip, sako, taip. Čia atnešiau gero vyno 3-5 eurai. Arba 75 eurai, ar ne? Aš nesiginčiu, gal yra tikrai geras vynas ir nereikia taip, žinai, jau sakyt, kad 75 eurai ar ten 100 eurų ir jau tikrai ne. Bet esminis yra dalykas suvokimas, kad kuo mes mažiau turime žinių apie paslaugą arba produktą, kurį perkame, vartojame, tuo mes turime didesnį sinergiją ir ryšį tarp kokybės ir kainos. Ir tu čia nieko nepadarysi. Ir va šitoj vietoj jau yra mūsų atsakomybė, vėl mes grįžtam prie to paties, teisingai iškomunikuoti kainą, ar ne? Tai reiškia, mes turime Tiek viduj, tiek į išorę. Visiškai teisingai. Ir va šitas momentas yra, visi procesai aplipę visur aplinko, ar ne? Tiek tavo darbuotojai turi suprasti, kokia paslaugos tai yra ta kokybė, ar ne? Aš čia turėjau irgi tokį, vienas pavyzdys galėtų būti, vieno greito maisto organizacija, privažiuojame prie langelio ir užsisako moteris maisto ir gauna ten tą sumuštinį, žinai, ir mergaitė stovi kito langelio pusėje, ta moteris sako, aš ne tą sumuštinį gavau, ta mergaitė paima tą sumuštinį šiukšliadežę ir moteris žiūri į ją, į vieną kitą žvalgosi, sako, moteris, kuri užvairo klientas, ar ne, sako, o kaip jūs elgiate su maistu? Mergaitė pasižiūri to moteris, sako, ar čia maistas? Tai, ta yra sinergija, ar ne, kad mes galime sukurti tobulą produktą, mes galime sukurti tobulą paslaugą, tobulai kainuoti, išaiškinti vertę, pagrįsti, bet kaip svarbu, kad tavo žmonės, kurie pardavinėja tą paslaugą ir produktą, tikrai tikėtų, kad tai yra aukščiausios prabos, aukščiausios kokybės. Ir dar yra toks pasakymas brand love, ar ne, kad jie mylėtų tą prekės ženklą, kuriam dirba, ar ne, kur mes lyg tampame to, netgi mes tampame to brando dalimi, ateidami į tą įmonę, į tą organizaciją dirbdami. Tai visi šitie dalykai, jie yra sulipę tarpusavį ir dėl to kaina, kainodara, tai nėra tik kaštai plus marža, ar ne, pelno. Kiek daug slepiasi, Jurgi, po šitą sąvoką? Be abejo, tai tie visi video blogai, jiegi visi susideda į įmonės to viso brendo žinomumo didinimą. Ir tai yra investicija, tai yra laiko, tai yra pinigų, tai be abejo, ir tai toli gražu nesudėsi visko į tas eilutes. Okei. Sakei, kad nenori formalaus video blogo, ar ne, nors pakalbėjom labai rimta tema kainos, visi dabar šauna. Žinau, kad norėjai būti žurnalistė. Iš kur tu žinai? Mes darėm researchą ir mano komanda rado tokį teiginį, matyt, kažkur interviu esi leptelėjus. Kaip tau padeda tai tavo veikloj? Nes tu, kai atėjai į mūsų kompaniją, tu iš pradžių įlindai į finansų skyrių, pradėjai nagrinėtis ten tie, kur yra ten visi kaštų centrai. Susiskaičiavau savikainą. Jo, kitaip sakant, susiskaičiavai savikainą, ar ne, kad būtų aišku, kur mes galim, nes mes ten turėjom tokį labai rimtą stovim ir sėkmingą projektą, ar ne, tai, kaip tau padeda tavo veikloj tas pomėgis ar noras? Matai, Jurgi, į žurnalistiką aš taip ir negrįžau, nežinau, ar tai yra, sako, kad žurnalistika gali būti visą laiką šalia, ar ne? Tai yra straipsnių rašymas, tai yra informacijos dalinimas, bet žurnalistika pakeitė lektorystę, tai yra aš pradėjau savo patirtimi, savo išvalgomis dalinti su studentais. Ir tai yra tikriausiai pati tokia smagiausia atgaiva, nes studentai rašo ir baigiamuosius darbus, ir magistrinius, visi išeina į praktinės veiklas ir smagu matyti, kai jie implementuoja ar ne, arba pritaiko tai, ką jiems tu rekomenduoji, tai, ką mokai, bet labiausiai padeda apskritai, jeigu taip žiūrėti, pati marketingo, rinkodaros specialisto profesija, ji yra labai labai plati ir ji apima labai, mes turime labai daug rinkodaristai žinoti įmonės veiklų specifikų, kad galėtume komunikuoti įmonės vartotojui, įmonės klientui tą tikrąją vertę, ar ne, ką įmonė nori duoti. Nes juk
kad ir koks pasaulyje būtų pats geriausias produktas sugalvotas arba paslauga, arba kaip juo tikėtų vadovas, arba steigėjas, kuris sugalvojo, reikia po to rankų, reikia po to širdies, reikia proto, ar ne, kad visą tai akumuliavus galėtum iškomunikuoti. Tai rinkodara jį jungia visus tuos laukus, tiek produkto suvokimą ar ne, tiek lygi taip pat kaina, tai kaina tai yra vertės komunikacija, pagrindinė pats kiečiausias argumentas žemėje, po to lygi taip pat logistika yra šalia, nes tai yra lygi taip pat ir kaštai, ir vertė, lygi taip pat labai labai didelė, ir šalia visur apvelka visą reikalą komunikacija, kuri yra na, būtina, kad galėtų žmonės, kad žmonės išgirstų, kad žmonės pamiltų, kad jie taptų lojalūs, ar ne, kad jie suvoktų, kokią kokybę tavo produktas jiems žada. Ir labai labai svarbu, ne tik pažadas, bet jo ir laikymasis. Ir čia atsiranda dar prie to socialinė atsakomybė. Tai visa tai sujungus, gaunasi labai labai įdomi veikla. Čia labai geras dabar momentas paprašyti visų mūsų sekėjų, žiūrovų paprenumeruoti mūsų kanalą, nes tai yra malonu man ir be abejo, kad mes kuriam vertę jum, tai žinios pasieks jūs pirmuosius. Būtinai paspauskit like mygtuką, nes Indrė iš jūsų to tikisi, o komentaruose parašykite, jeigu pastebėjot kažkokių kainų šuolių. Ir aš dabar noriu visai jau pabaigai paklausti, gal tu pastebėjai kokių nors sėkmės istorijų šito sunkmečio, kur žmonės išnaudojo komunikaciją, kainos pakėlimą ar kitus dalykus, kas tau kaip vartotojui krito į akį ir sakai, wow. Jeigu taip jau labai labai atvirai, man labai gerai šiuo metu komunikavo ir laikėsi statybų sektoriaus organizacijos. Kiek nuvylė mane maitinimo sektorius, ir bet aišku, visiems buvo suduotas labai labai didžiulis smūgis. Bet iš kitos pusės, jeigu tai pasižiūrėti, mes turime, aš nežinau, jeigu negaus apdovanojimo maisto prekių išvežiotojai, tu žinai, apie ką aš kalbu, kurie pasiekė kosminius, rekordinius skaičius ir tokioj Lietuvoj tai buvo žvėriškas augimas, šuolis, tai tikrai inspiruoja ir sako, kad va, logistika gali veikti karantino metu ir šiuo atveju aš kalbu apie maisto produktų pristatymą, jo, tai bet ir prekėse, šopai ir jo, visi šopai, tai tikrai tai yra, tikriausiai mes galime būti pavyzdžiu, mes galime sakyti, kad mes jau kitai tokio pobūdžio krizei mes esame jau pasiruošę ir aš manau, kad daugelis organizacijų ir na, turi tikrai gerą pagrindą kitą kartą suvaldyti dar geriau visą situaciją. Tai tų pavyzdžių tikrai irgi galima rasti. Aš apskritai džiaugiuosi, kad na, visą laiką, žinot, krizę, nu, gal taip tas nuosmukis, jis taip pat išgrynina labai labai situaciją rinkoje ir tie, kurie būna mažiau pasiruošę, tie, kurie būna mažiau apgalvoję savo vertybinį pasiūlymą klientui, jie dažniausiai ir pralaimi. Jie dažniausiai atiduoda pozicijas tiems stipresniems, kurie jau... Nes jie vienintelį argumentą turi kainą, ne? Visiškai taip. Kaina niekada nėra vienintelis argumentas. Ir tą reikia suprasti. Apie kainą plipia kaip aplink molekulę labai labai daug kitų veiksnių, ar ne, kurie turi didžiulį, didžiulį ryšį su va, ta kaina. Kaina yra tas galutinis argumentas, kurį jūs jau atiduodate klientui. Bet iš kur atsiranda kaina, kas sukuria kainą, na, tai lemia tiek įmonės procesai, tiek įmonės darbuotojai, tiek įmonės produkto paslaugos konceptas, jo kūrimas ir modifikavimas ir vertės kelimas ir panašiai. Tai mes visą laiką versle turime galvoti apie vartotoją, mes visą laiką versle turime galvoti apie savo klientą, galvoti apie jo lūkesčius, galvoti, kaip jam supaprastinti jo kelionę, kaip tas supaprastinimas kelionės, jo kelionės, tai yra, o kelionė tai yra nuo to momento, kada jis pradeda keliauti link jūsų produkto arba paslaugos įsigijimo, jo supaprastinimas atneša dar daugiau pagristumo kainos, ar ne, kodėl aš noriu šito produkto už didesnę kainą. Ir šitoj vietoj mes turime galvoti,
Ne, blogas mąstymas yra tas, kai galvojame, kad jei kiti taip elgiasi, reikia ir man taip elgtis, ar ne? Viskas prasideda nuo organizacijos vertybių, nuo organizacijos vizijos, nuo organizacijos misijos. Valdyba, vadovas, jie yra pagrindiniai strategai, apie kuriuos sukasi tolimesnio tos organizacijos vizijos. Nereikia niekad mesti kelio dėl to kelio. Link to tikslo, kur jūs einate, jis yra daug kartų tauresnis, ar ne? Nei sustoti tam tikrose vietose ir galvoti, kad va dabar reikia daryti pokytį, nes visi kiti tai daro, ar ne? Tai čia yra tikriausiai pagrindinė, viena iš tokių pagrindinių klaidų. Ir visą laiką galvoti, visą laiką turėti centre vartotoją ir galvoti, kad centras yra mano klientas, ar ne? Ir turėti suvokimą, kad klientas, be bejonės, jis visą laiką matys naudą iš savo bokšto. Bet tą naudos matymą, juk jūs formuojate, jūs verslas formuojate naudos suvokimą savo produkto, paslaugos ir taip toliau. Kai mes sakome, kad mes gauname per mažus atlyginimus, kai mes sakome, kad kainos yra per didelės, ar, na, tai žinai, yra tokių visokių tokių stereotipinių pasakymų, juk niekas kitas, o mes patys suformuojame rinkos potencialą, rinkos mažėjimą, rinkos augimą, juk mes visą tai valdome. Tai reiškia, mes esame šioje vietoje galingi ir šitoje vietoje mes priemame sprendimus. Tai palinkėsiu tavo žiūrovams, kuriuo aš tikiu, kad yra tvarus, stiprus verslas, kuris atneš Lietuvai ir pasauliui įdomių produktų, įdomių paslaugų, įdomių sprendimų, ar ne? Galvoti apie savo klientą, galvoti apie vertę, nemažinti kainų. Galima teikti nuolaidas, bet jas taikykite vėlgi labai labai gerai pasiskaičiavę, apgalvoję, ar tikrai tai, ar nuolaidas suteiks vertę. Čia yra labai labai svarbus momentas, ar ne? Juk tai, kad jūs man duosite galimybę įsigyti vietoj dviejų produktų 5, tai nebūtinai man yra vertinga, ar ne? Vat čia tiesiog reikia galvoti, nu vat pavyzdžiui, ateini į pizzeriją ir tau sako, Jurgi, žinai, vietoj vienos picos gausi 5 picas. Bet juk mano limitas yra viena pica, ar ne, ar ten, nežinau, vienas patieka. Tai vat visą laiką reikia labai gerai apgalvoti, kuriuose vietose tikrai tai yra suvokiama vertė jūsų klientui. Ir jokių būdų nebūti tik vienos paslaugos tą kelyje, galvoti, ieškoti galimybių savo prekę siūlyti skirtingoms auditorijoms, ieškoti galimybių savo prekės pasiekiamumą padaryti paprastesniu. Čia irgi tokie momentai, kurie yra labai labai gretimi su tavo iniciatyvom, iš tikrųjų tai yra skaitmenizavimu ar ne. To digital transformation, ar ne, to būtent tuo skaitmeniniu pokyčiu. Tai aš manau, kad na, linkėdama gal šiandien priverčiau tavo iš tikrųjų žiūrovus pasižiūrėti kainodarą truputėlį kitaip, ar ne? Bet šiaip jau, kainodarininkas iš tikrųjų labai daug skaičiuoja, labai daug vertinimo, pas yra labai daug skaičių, ir, bet tai yra pirminė atskaitos taškai. Ir jo nemėgsta visa įmonė, kai jisai ateina ir kelia visus, visą, žinot, chaosą, jinai sutvarko, sudėlioja viską ir viskas pasidaro skaidru ir aišku. Ačiū, Hebra, kad žiūrėjot. Nepamirškit prenumeruoti kanalą. Dar kartą sakau like. Susitiksim komentaruose, rašykit savo mintis, nuomonės ir ką. Iki kito karto. Iki.